Nes ne tokia, kad man reikia nuvažiuoti į miestą. Kas tas yra? Dukra. Niekas nieko nebučiavo, tau pasivaidavo. Mes tiesiog kalbėjom ir viskas. Palauk, Irma. Aš savo akim viską mačiau. Reikia kažką su princu daryti, bet ką? Galim užversti princą. Turistas tas, kas rauskas atsirado. Serialas Gaujų karai, princai. Šeštadienį, 21:30 per TV3.